Na kaip, ta dvikova tokia, aišku, ruošiamės. Sunku čia, sakykime, nau žaidėjim rastos tokios motivacijos ir kautis taip jau, nu, 100%. Stengiausi žaidėjus biškį lysti ir kaip sakyt, sužadinti tą jų norą, kovingumą. Tai kas pavyko, tai pavyko antra pusė. Sakykime, biškį pavyko gal per pertrauką juos biškį, nu, sakau, juos pasiekti ir ta antra pusė tikrai, mane tai tikrai nudžiugino. Išėjom, kovėmės, žinojom, kur ką darom, kaip ką darom, tai ir tarsi rezultatas toks, jeigu ne pradžia, tai manau visai būtų kitoks, jeigu, vat, sakykime, pradžioj būtumėm taip žaidę. Nors, aišku, Panevėžys, tikrai su visą pagarbą jie tikrai tokie atrodo jau momentai įsijungia, tokį jau tikrai, nežinau, play-offų žaidimą negi. Na, situacija tokia, kad jums ketvirtos rungtynės per 8 dienas, motivacijos dėl pozicijų žaisti nebėra, nes jau viskas aišku buvo iki tol ir šiandien dar keli žaidėjai nežaidžia. Tai neprašau, gal tos pokalbis paviešinti, kaip motivavot, bet apskritai, ką sugalvot, kad žaidėjams įpūs to upo, kad eitų jie kovotų? Nu vis tiek, krepšinis tai vis tiek yra žaidimas. Tu kai pradėjai žaisti, tai vis tiek atsiranda tas toks, nu, nežinau, tai yra žaidimas, jį reikia žaisti. Jį reikia žaisti ir jausti kai kur malonumą. Tai aš ir sakiau vyram per pertrauką, kad nu, mes turim pajausti malonumą apsiginti, atkovoti kamuolį, užbėgti, įmesti tritaškį, jeigu laisvas, mesti, ten paduoti gražų pasam. Tai yra, nu, nebijot suklysti, čia sakau, jauskit malonumą kai kuriuose situacijose. Ir antroji pusė, sakau, netgi buvo tokių ir gražių momentų, ten tie perdaimai kai kurie, tie tritaškiai, tie prasiveržimai, tokie greito užbėgimai, tai perimti kamuoliai, nu iš karto atsirado ir laisvumas ir visa kita. Tai aš sakau, vat, kai pradedi jau nebegalvoti apie rezultatą, tos skaičius ten, tai tiesiog tu žaidi, nu, tai yra žaidimas. Tai kaip vaikam, duodi pažaisti, nu, tai jie žaidžia, jie ten gali pažaisti, duodi bet ką jie pažaidžia, nu, tai sakau, tai tas toks mes žaidimą, tai turim ir žaisti. Tai va tas ir, manau, davė tą visą rezultatą antroji pusė. Rungtynės vis tiek tokios buvo, na, pakankamai ramios, bet gavote jūsų patys jauniausi šiek tiek pažaisti, jūs jūs matote iš arti, jautės, kad jiem čia yra kažkoks įvykis, kad jie gauna išbėgti Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse? Jaučiasi, aišku, kad jaučiasi. Nu, jiem po 16 metų yra. Nu, tai faktas, kad jiem tai biškiai ir drebulys yra. Toks gal ant Juozo gal nesijaučia, jis toks, nu, jis... Iš jo jau matosi, kad jis ir per treniruotę tiesiasi, čia ne vieno nebijo, čia duoda ten visiems ir tų alkūnių, ir to pasižaidimo. Paulius gal yra toks biškai kuklesnis, jam reikia tokio biškai gal ilgesnio laiko išeiti įsižaisti. Tai šiaip jaučiasi, kad jie tokie įeina, tokie biškai nervingumas įsakyta, bet čia yra natūralu, jam tik 16 metų, jam dar viskas tik prieš akį. Sezonas gavosi toks, jeigu prisijungėte prie komandos sezono eigoje ir nežinau, ar yra buvo jūsų karjero, kad komanda namų rungtynė žaistų kitą mieste. Šiandien tas sezonas Palangoje baigėsi, kiek buvo smagu turėti vis tiek tokį palaikymą ir nepaisant to, jog žaidžiama kitame mieste, negu yra komanda. Šiaip apie palaikymą, tai tikrai galiu pasidžiaugti, nes praktiškai kiekvienas rungtynės būdavo, jeigu ne pilna arena žiūrovo, bet tikrai būdavo daug užpildyti. Ir tikrai jautėm tą sirgalių palaikymą, ypatingai tose tokiose, nu, sakykime, gerose rungtynėse, kai grįždavom į rungtynės, ten plauždom rungtynėse, tikrai jautėm tą fanų palaikymą. Ir dar galiu pagirti tikrai gargždų sirgalius, kad jie praktiškai visose rungtynėse buvo išvykoje. Ten nors vienas ar du, jie ten, man atrodo, du tai pastoviai būdavo. Ten būgną atsiveždavo į rūteną, pasvelys, Panevėžį, jie visur važiavo. Tai va, sakau, jiem tikrai didelė pagarba, kad jie palaiko tą mūsų klubą. Ir aišku, čia žaisti išvykoj nėra lengva, bet nelabai galiu pasakyti, ką mes jautėmės išvykoj. Čia tas atstumas nėra didelis. Tai realiai iš Klaipėdos vieno galo pervažiuoti kitą galą, tai tas paskata atvažiuoti į Palangą. Tai praktiškai visi gyvena Klaipėdai. Tai čia atvažiuoti tą Palangą, tai čia praktiškai... Nu, kaip ir nežaidžiamės, sakykime, išvykai. Tai sezonas, aš manau, gal tie skaičiai nėra tokie geri, bet aš manau, kad geras sezonas, nes tai yra pirmas, tai yra nauja komanda,
Tai yra pasikeitęs treneris vidury sezono, tai yra valdžiai, tai yra visiškai nauja viskas, tai čia visiems viskas nauja. Manau, reikia imti šitą visą tokią pamoką ir judėti su tom visom idėjom, dar, sakyk, pasikraunant dar daugiau idėjų, kažko pasimokinant, judėti iki priekį. Čia nereikia sustoti. Okay, I think that first half we played, I mean, not excellent, but we played good. But I wasn't satisfied with those third quarter, especially with the beginning. From one side, I can understand past 25, but if you want to reach some goals in playoff, if you want to be competitive playoff, we must play all 40 minutes. With that empty minutes, we will not reach our goals. How do you like it, how your team controlled the game except one period in the third quarter? Yes, like I said, it was good intensity in defense. We run, but also, you know, we must know that Garzai team was without Urbanas, without Stanulis, without Runkauskas. So that's also, I mean, that was a handicap for them. Mantas didn't play today, but Nikas got a chance. What can you say about this talented guy? Yeah, Ruštavičius is injured. We at the moment we don't know how long he will be out. I hope that he will be ready for playoff. And Nikas practiced well all season. He became a champion of Lukas, help me, under 19 now, and he for sure he deserves to be here, and I'm happy about him. How important for you and for your team to have a chance to fight for the third place in a regular season? Yes, I told to my players before all of those combination that we must try to be each game better and better to be in the best shape in playoffs. So we will not. It's not about us, the third place. So we must be open. And if Wolves would win those two games, they will be third. So it's not about us. We must be ready for it. And about Jordan, he played with a lot of energy. And how do you like it? How came to the team? I like him a lot. It's great. First of all, great person. He gave everything for the team. For him, the team is on the first play team. So he already helped us a lot. And I hope, I expect that he will continue like this.